Valio, surinkome beveik krabo žudiko velenėlio komplektui pinigą. Labai jums dideliausiai ačiū, jau kaip 100 kartų sakiau. Taigi velenėlio užsakymo procedūrą jau leidau sau pradėti, nors ir dar 2 eurų trūksta. Labai neatsakingas sprendimas. Bet žodžiu, derinam dalykus, užsakymą ruošiam jau. Ir nepasikuklinau sudaryti naują tikslą. Kadangi jau siekim tų svajonių, tai reikia 40 ir ratukus uždėti, kurie labiau tinka į temą. ARC8. Apex firmos, tai iš esmės Race Spec ratukai, yra pilnai kokybiški lengvučiai. Va šitaip jie atrodo ant E30, suradau baltą, kad geriausias būtų vaizdelis. Tai faktas, kad ne visiems patiks pagal skonį, bet šiti, manau, žymiai labiau tinka ir plus jie yra labai kokybiški, o tie, kur dabar yra, tai ten yra kažkokios taivanskos kopijos. Nušausim visus šūvius vienu zuikiu ir jo. Labai super duper nuoširdžiai, ačiū jums dar kartą ir šokam į video. Su kuro baku yra toksai dalykas, kad čia yra tiesiog tie nut serts vadinami įvaryti, žodžiu, jie labai fainai čia laiko, biški tik tai nebiški, o labai užknisi, kai jie prasisuka, bet čia netame problema yra. Problema ta, kad čia užsandarin šitą sistemą, nes nu čia reiškia susikovaršiukai, tai faktas, kad turi būti kažkokia tarpinė, bet ta tarpinė turi sandarint iš lauko šitų nut sertų. Tai tada, sakykime, pro šitą kraštą jau nepraeis kuras, bet per varžtus, per sriegius prasisungs ir šičia iš viršaus tekės. Tai reikia ir ant varžtų tada irgi tarpinėlių. Persirinkom galvutę, buvom susvoštus išsukarinę. Sužiūrėjom, ten viskas kampai yra tvarkingi, lizdai viskas gerai. Išsiplovėm, žodžiu, realiai paruoštų surinkti. Tai kadangi čia galvos varžtai eina šičia, velenėriai nemaišojam. Tai sumesim velenėlius, kompensatorius, viską čia į vietas prisuksim, netrukdys jie čia niekam. Kompensatorius dėsim senus, nes tiesiog nėra gaut naujų. Yra kažkokios lievos firmos, Febio geriausio atveju ir jisai egzistuoja vienas, tai žodžiu. Turime siuntelę iš FCP Engineering, literaliai per dieną laiko atėjo tiesiog. Turime BOVA, originalus Turbo Smart, nepigus dalykas, bet visam gyvenimui ir pačiu dalykas. Toliau ARP iš pilkos galvos, kadangi šitam varikliui nėra Merso 2.3, tai išsigūglinau, kad tinka iš BMW S14, irgi 2.3. Tai pažiūrėsim, susitikrinsim, ar tikrai tinka ilgiai ten šaibos į galvutę viskas. Na ir BOVA instaliuosim tada, kai bus variklis vėl įdėtas į kėbulą. Čia dar pasirodo yra adjustable BOVNES. Galima padaryti, kad būtų agresyvesnis arba
švelnesnis. Turime vaštų dangtelį ir čia yra užvirintas alsuoklės originali vieta jo. Spėju dėl to, kad netilpo po kapotu ar nežinau iš tikrųjų tiksliai dėl ko, nes čia atrodo nėra, kad daug vietos užima. Nu žodžiu, esmė tame, kad darysim turbūt ši čia, nes bet kokiu atveju kažkur alsuoklį reikia padaryti. O čia sekcija yra alsuoklio visa padaryta irgi viskas čia puikiai turi veikti. Tai ją reikia ir panaudoti, bet kokiu atveju tai čia dangtelis iš magnio kaip ir, tai nelabai suvirinasi ir čia kažkokiu būdu suvirinau, kaip matau, nelabai buvo patenkintas tas magnis, bet žodžiu, reikia ir ten virinimo dalykus tuos išsivalyti ir šveitimo, nes vis tiek ten neišvalė, neišplovė, kai šitas nenuimtas ir kitas dalykas mes irgi dėsim štucerį, tai reiks išvalyti ir viską pasidaryti. Tai žodžiu, čia nusigrėžim. Ir paskui greičiausiai pragręšim skylutės, sriegius padarysim su varščiukais, prisukamą padarysim. Žiūrinėjom kuro sistemą, tai čia susimatavom, kokių žiedelių reikia, bandysim čia užsandarinti. Tiesiog iš išorės žiedeliai dėsis. Šiek tiek šitie žiedai yra per maži tokiam dalykui, nes, nu, žodžiu, bet kokiu atveju kitaip čia neužsandarins, reiktų viską čia perdaryti kitaip. Turėtų šiaip viskas čia veikti, tai susimatom, kokių tų žiedelių reikia. Čia dėsis nailoninės šaibelės ant varžtų irgi, kad neleistų kuro per varžtus, nes šiai tiesiog dėl to dizaino tokio. Čia toliau kažkada reiks padaryti dar tą garlavinos žarną kažkaip tais perdaryti šitą bako kraštą, kad išeitų pajungti, nes jeigu čia išlys biškį, tai tada neišsims bakas. Žodžiu, čia tokia biškį problemėlė yra. Šį čia irgi negalima daryti posūkio, nes pilant kurą bus problema atspaudinės pistoletą. Dabar žiūrim su padavimu. Tai čia padaryta toks įdomus dalykas, žodžiu, buvo. Nu, vis dar yra. Čia plonas mums dar čia storėja ir nueina į sirbliuką. Tai sakykim, nu dar kaip ir gal užtektų to storio žiūrint išorę, bet viduje greičiausiai yra žymiai mažiau, nes šiti, kur 8 žurnalės maunosi, tai jie vidus buvo 4,5 mm vidus. Dabar padarėm 6, atrodo. Tai jau 6 jau galima gyventi. O ši čia 10 išorė, nu tai geriausio atveju 6 vidus. Tai paėmimui, patraukimui šitam sirbliukui nelabai gerai, plus čia dar eina į viršų, nes tas sirbliukas tiesiog taip yra sumontuotas čia. Šitą perdarysim dalyką. Tai manau dėsim AN-ą, va tokį turištų ceriuką, arba naują nupirksim, jeigu rasim. Ir žodžiu, čia iš tokio, jis jau bajavo šlangą, nu principė, va tokia šlanga per perėjimus ten. Pirčiausiai dvi alkūnės dėsis ten ir siurbliukais. Paskui čia reikės irgi štuceriuką pasimti į kuro filtrą kažkoks tai dalykas. Na, tai iš esmės į 8 štucerį čia turi išėjti. Tada jau iš filtro tenais vėl į vamsdėlius. Šitą irgi reiks nusivežti į hidroskandą ir susirinktos visus dalykus. Žiedelius, štucerius ir AN-us visus ten alkūnės. Ir žarnas taip pat irgi, nes čia neaišku, kokia čia žarna panaudota. Tai prisigrėbėjom visokių dalykų iš hidroskandų, etanolinė žarnukė, kuri nebijo nieko, galima sakyti, štuceriukai visokie. Čia šitą reiks perdarinį, tai suksis čia AN-as, tiksliau sakant, čia reiks kažkokį turbūt tiesų vamzdelį kaip extenderį padaryti, kad jisai čia suktųsi, kad tie tiesiog atstumai būtų logiškesni. Ir 9 laipsnių alkūnėlį, kad tai tu ten reiškia už bako į kuro filtrą. Tada čia turim žiedelius, kuriais bandysim užsandarinti ant tą kuro sirblio ir tą kuro bako lygio matuoklės, tuos kaušelius. Na ir čia galimai šito pagalba pervesim laidus kuro sirblio. Tiesiog laidais per centrą ir čia užsandarinsiu hermetikų tiesiog. Geriausia būtų gauti kontaktus, kur eina keurai korpusą ir prisisuka ten, reiškia, abiejų pusių paskui laidas, bet tokių niekur negaunu, nieks neturi. Tai šitas variantas irgi veiksmingas.
Sankaba, čia kažkokia padaryta yra. Ir čia, pažiūrėjus, matosi, kad yra dviguba plunksna. Reiškia, iš dviejų diskatorių tiesiog išardė juos, sudėjo dvi plunksnas vieną ant kitos ir gavosi dvigubai stipresnis prispaudimas. Plius keramikos diskelis. Žodžiu, čia jinai turėtų tikrai laikyti kaip ir pagalėdė. Aišku, reikia sustatyti įvaržą, tai tą ir padarysim. Bet turėtų ir pedalas būti dvigubai sunkesnis, praktiškai bus motherfuckeris toksai greičiausiai. Taigi, pasiskaičiam, optimali įvarža yra nuo 3 iki 2,5. Dar ką pastebėjau iš tos dvigubos plunksnos, toks artefaktas, sakykim. Tai kad nėra labai nežymita vieta, kur kietėja stipriai prispaudimas ir tada pradeda silpnėti. Tai šiuo atveju jisai pradeda truputį tik tai pasilpnėja ir tada finale gaunasi jau dugnas sankabos, kur jinai jau negali atsipalaiduoti. Principe įvaržą, nu,
tuos galima būtų 3 mm daryti kaip ir pagal stiprumą, bet yra tikimybė, kad neišsimintų net sankaba, nes tiesa vieta, kur jinai turėtų jau lengvėti viską, paleisti diskelį, tai jinai tiesiog neturi vietos, tiksliau šitas diskatoriaus plokštė šitą neturi vietos pasislinkti atgal. Su visokiais dalykais, turbūt tepimas, aušinimas, visus tuos dalykus apsipirkom, bandysim čia sukonstruoti viską. Čia į bloką sukasi šitas vietoj pečiukų pašildymo, kur buvo originaliai, tai aišku, ne ir pečiukų galim naudoti turbai, taip pat pečiukų šitas portas irgi persinaudos turbai. Tai čia toks 108 žemyn į šitą portuką, manau, ir žodžiu, viskas čia gražiai turėtų susidėliot. Su turbo tepimu biškį problema yra, nes čia yra M11 sriegis, 1.5 tankis ir tokio nieko čia neįnara žodžiu. Tai paėmėm čia M12 ant vieneto ir tiesiog prasrieksim ant 11 ir tada čia užsidėjęs ant viršaus bandžo toks dalykas. Nu, tiksliau sakant šitą žarnelį, kur irgi padarėm. Užsimes ant viršaus, supranti, ir prisisoks, viskas bus ledas. Stabdžiais padaryta priekis, reikia bakelį tai užmesti ir į galą nuvestumis dalį dar vieną. Bet toliau dabar žaidžiam čia su visais turbo tepimais, grįžtamais ir aušinimais. Tai principė viskas padaryta išskyrus grįžtamas turbinos ir tepalų. Tai tą pasidarysim čia, kai pasikelsim, tiesiog praktiškai sekantis žingsnis bus. Bet dabar dar reikia ir matuoklę pasidaryti. Ja kažkiek pritrumpinti, jau pritrumpinau kažkiek, bet žodžiu, neuždedu per šitą kolektorių. Nusimsim, kad galėtumėm pasitrumpinti ir įpresuoti į vietą ją, nes ne čia presuojama tokia yra. Tai tiesiog dabar visas savo žarneles atsijungiam ir imsim šitą dalyką lauk. O šiaip tai čia tai kaip ir planavau. Turbo aušinimas pajungtas nuo realiai pečiukų žarnų. Tai va čia viena pečiukų žarna eina į turbiną ir kita išeina ten į bloką tiesiog. Na ir grįžtamas žemyn ir ten, tai grįžtamas čia toks labai nemalonus ir ne pagal taisyklės. Nu, kiek įmanoma pagal taisyklės, čia nieko labai neišbursi, kai jau jinai taip sėdi žemai ir gale. O karterio gale nėra toj vietoj, tai realiai tiesiog jisai toksai turės labai gulščias ait ir į priekį. Aišku, čia slėgio kažkokio grįžtama nebus jai, bet nu, kažkokio tai grįžimo atgal šliukštelėjimo gali pasitaikyti, bet matysim. Šiaip Audi originaliai labai daro gulščius, V8 dizelis, man atrodo, nu žodžiu, labai gulščius ir žemai grįžtamus tepalo ir viskas normaliai. Taip pat čia įmetim tepalo slėgio matuoklį, nu tiesiog sensorių, kad į kompą galima būtų pajungti ir padaryti, kad reiškia slėgį nukritus gesintų variklį ar panašiai. Kas labai aktualu, tokiam bolide, kur jėgos labai didelis yra ir to labiau dar kateris modifikuotas, tai tiesiog apsauga. Analizuojam aušinimo sistemą, kaip jinai nusiorins principai ir kaip dirbs. Nu, tiesiog smegenyse savo įsivaizduoju, kaip fiziškai viskas dirbs. Tai pradžiai, aišku, užpildyti reikia. Tai apsistojęs kol kas esu ties tokiu variantu, kad visas užpildymas vyksta per šitą bakelį, tarkim. Jisai kažkur tai čia yra. Šitą žarną sujungta su tuo žodžiu ir šitą mažytį sujungta su šitu. Šitas praktiškai visiškai nereikalingas, absoliučiai be jokios funkcijos, galima sakyti taip. Tai principė šitą vietą tiesiog užglušinti yra planas. Ir toliau, nu tai žodžiu, pildom bakelį. Šito bakelio, aišku, visas antifrizas eina per apatinę žarną į šičią. Šičią pili, čia užsipildo visas variklio blokas, žemiausia vieta. Pildosi, pakyla lygis iki šitos žarnos, nu reiškia aukščio, ir pradeda bėgti antifrizas į radiatorių.
kadangi čia yra dvi sekcijos, perskirtas jisai taip iš apačios į viršų eina, per šį čia negali praeiti. Tai reiškia teka žemyn antifrizas, šį čia į šoną ir tada kyla po biškį į viršų. Kai jisai pradeda kilti, ties šita vieta jau užsidaro šitą sekciją ir gaunasi, kad nelabai turi oros kaip praeiti, kaip išeiti tiksliau iš jos. Nes čia tik tai pradėjo bėgti, prisipildė apačia ir čia uždarė vanduotą išėjimą orui, galima sakyti. Tai šita visa sekcija pilna oro gaunasi. Už tai reikia padaryti vieną moduką. Arba čia kažkokį norinimo tašką kažkur tai kažkaip tai iš čia. Arba tiesiog pagalvau protingiau automatinį tokį nusiorinimą padaryti. Kadangi čia aš jau viską suvirnęs, tai tiesiog neišeina ten viduje pragręžti, bet tiesiog tokį smart grėžimą padarysim. Čia kampe, taip skersai, grešim, tai šį čia pragrešim tiesiog skylę kiaurai radiatorių, kurios mums nereikia, bet tiesiog kitaip aš negaliu pragrešti skylės šitoj pertvaroj. Grešiu toliau, pragrešiu šitą pertvarą ir reiškia šitą pertvaro skylutė leis orui praeit iš vienos pusės į kitą. Maža skylutė, tai tik tai oras ten šiek tiek praeis, ten cirkuliacijos, aušinimo, downgrade'ų tikrai nebus kažkokio. Tai vien tik tai, kad nusiorint, čia yra šiaip daugumoj mašinų toksai paliktas dalykas ir tiesą sakant, šita žarnelė yra tam palikta, kad pastoviai nusiorintų aušinimo sistemą, aktyvus norinimas. Tai žodžiu, čia tam jinai bus skirta, o šitą viršutinę skylutę tiesiog užvirinsim. Tada gausis oras čia išeis ir iš šitos sekcijos, visas sukils antifrizas radiatoriui ir finalė, tada jisai pakils iki šičia ir pro šitą amsduką išeis į bakelį. Ir pilnai nusiorins aušinimo sistemą. Niekur neturėtų likti oro. Ir jokių nereikėtų norinimo taškų ir panašiai. Nes jeigu palikti šitą, tai biškiai sutėtingas gali būti norinimas, nes šita vieta yra žemiau negu šita. Ir šiaip variklio galva, tai tiesiog tas oras kažkur viršuje gali būti likti užstrigęs. Šita vieta aukščiausia, tai čia yra ir geriausia vieta nusiorinti. Ir šiaip šitas variklis buvo sukurtas tai, kaip aš vadinu, vokiškai sistema aušinimo, kur yra išsiplėtimo bakelis atskirai ir slėgis tam bakelyje yra. O ši čia, kaip aš vadinu, japonišką sistemą, kur slėgis yra pačiam radiatoriui ir ši čia eina į bakelį kažkokį tai išsiplėtimo, kuriame jau nėra slėgio. Jį išeina skystis užkaitus varikliui ir atvėstant įsitraukia per šitą atgal tiesiog į radiatorių ir taip jisai vaikščioja pirmin atgal. Ir nusiorina šitą sistemą japonišką kabutėse ciklais, kaip kaista variklis ir atvėsta. Neaktyviai jinai nusiorina, bet tik tais, kai pakaista ir atvėsta variklis. Pakaista atvėsta nusiorina, pakaista atvėsta nusiorina. Ir, reiškia, per vieną kartą gali nespėt nusiorinti, tai prireikti kelių kartų, kad visą laiką čia būtų pilnas radiatorius skysčių. O su šitą sistemą jinai pastoviai dirbant varikliui aktyviai orinasi be sustojimo. Išovė matuoklę, tai viskas čia puikiai. Šitą reikės užglušint gaidžiuką. Ir tiek, ten patrumpinom žodžiu, viskas čiki. Tai užmesim dar įsiurbimo kolektorių, čia gali būti kažkur tai reiks pašlifuot, bet visai prieš tai buvo kreiva plokštuma to kolektoriaus, tai dabar jau tiesi. Prisimest reikia pažiūrėti, kaip ten atrodo. Galbūt čia jau nekabins. Turime turbo grįžtamą, viskas ledas, padarim čia dar per tvarėlę, kad tiesiog posūkio nenorėtų iš karto tepalas varysti į grįžtamą atgal, o jam biškiai būtų sunkesnis kelias. Tai jo, manau, kad puikiai veiks. Šiaip tikrai nuolydis tvarkingesnis, negu aš čia įsivaizdavau, kad jisai bus. Pasinaudojo čia vamzdukas toksai, turimas iš mano kolekcijos labai puikiai. Šlangutės galiukas ir viskas. Pažiūrėkim, kiek čia dar tau patepalo iš tą karterį. Tai pasižiūrėjau pagal matuoklę, tą išsaugojau marginalę. Principe, šita vieta vat, viršus karterio yra maksimumas. Taip ir pažiūrėsim, iki čia supylę. Čia turim 5 litrus vandenuko. Tai beveik visas susipylė. Mažiau nei pusę litro likę, reiškia beveik 5 litrai. Šiaip manau, kad čia tiesiog 5 litrus reiks pilt ir turėtų būti ledas.